Boom introductioną padarai, bet man tas kažkaip netrodo, jog čia, žinai, mega wow. Tai yra istorija kokia, jinai yra labai paprasta, dirbau CTB marketingo vadovu. Prieš tai, aišku, aš dirbau įvairiuose ir startuoliuose, ir užsienio kapitalo įmonės, ir visą tai dažnai būdavo susiję kažkaip su technologijom. Ir technologijos, ir marketingas, tai jisai mano buvo... Kada aš pradėjau domėtis marketingu, tai jau koja kojan kartu ir tai visą laiką buvo tokia aistra. Nu ir aš visą laiką svajodavau, žinai, kaip atrodo, kad už tvoros žolė visą laiką yra žalesnė, tai visą laiką galvodavau, nu okei, mes čia Lietuvoje kūrėm inovacijas, nu iš tikrųjų, kad sharingas, CTB, tai kas buvo padaryta Lietuvoje, tai nu, kai buvo pradėtas CTB, tai apie tokius reiškinius net... Ten ta pati kaimynė Lenkijoje, apie tai niekas nekalbėjo ten. Lenkijoje, ką jau kalbėt, kad tai buvo vis dar inovacija vakarų Europoje, ten Vokietijos miestai, kad tai yra dauguma didžiųjų valstybių apskritai nebuvo, neturėjo nei vieno miesto kaip Italija ar tenai Prancūzija, kuriuose veiktų panašios paslaugos. Aš ir trumpai pertrauksiu, net aš, sakykim, kuris dabar naudojosi 2 mėnesius ir dar naudosiuos turbūt visą mėnesį, kiekvieną dieną kelis kart CTB, kada tik atsirado, aš sakiau, visiškai idiotai, kiek įkišė pinigų, o šūdas koks, aš tikrai nesinaudosiu, brango, nesąmonė. Taip, tai vat būtent, lygiai taip pat žmonės kalbėjo, kad aš esu girdėjęs, jūs bankrutuosit, jūsų ten tas mašinas išvoks, čia tikrai ne lietuvio mentalitetui, nes lietuvis būtinai su savo šaukštu lovą, žmoną ir mašiną tikrai niekada nesidalins ir čia prieš mūsų mentalitetą, prieš mūsų išauklėjimą ir tai buvo begalė skeptikų ir kad tu tiesiog leidi naudotis automobiliu, nu, tai yra automobilis turtas, jisai kainuoja ir tu tiesiog sakai žmogui, tu turi išmanųjį telefoną, tu turi darbą ar turi kažkokį pajamų šaltinį, turi savo versliuką, tu gauni pajamas, gal tu ir neįperki nuo savo automobilio kaip vieno vieneto, bet tu tikrai, jeigu tau reikia mobilumą, tai tu gali naudotis mūsų mašinom ir tu susimokėsi tiesiog už naudojimosi laiką. Ir tai yra, nu, iš tikrųjų, tas mobilumas, kokį tu suteiki žmonėm, kad tai yra jaunimas ar ne, kurie anksčiau visą laiką būdavo, kad tai yra pabaigiai, mokykla išėjai į universitetą, tai tavo nu, pirmas pirkinys turi būti automobilis, nes tai yra toksai laisvės simbolis. Tai šiai dienai mes kalbame apie jaunimą, kuris sako tevam, palaukite, o tai ką man tą mašiną, jeigu miestas CTV yra. Tai, nu, tai buvo tokia didžiulė inovacija ir aš visą laiką galvodavau, nu, tai kaip yra tenai tam Silicon Valley, tai mes jau čia taip esam išvystę, pažengę ir o kaip yra iš tikrųjų ten, kur tai yra, nu, Lietuvos rinka, ar ne, mūsų su 3 milijonais ten su trupučiu gyventojų ir tai Amerika, kur mes kalbam apie 100 milijonų, tai vat, kaip yra tenai? Ir mano, trumpai, jo. Silicon Valley, kaip lietuviškai teisingai pavadinti? Silicio slėnis. Silicio slėnis, silitis. Jo. Tai tiesiog galvojau aš apie tą Silicon Valley, ilgai aš jį svajojau, tas mano svajonė buvo turbūt kokius 3-5 metus, nu visą laiką galvodavai, kad taip įsivaizduodavai, kad mano karjeros pikas, tai vat, bus tada, kai aš iškeliausiu Silicon Valley ir ten dirbsiu ar tai su Facebook, ar tai su Google, ar ten su kažkokiais kitais didžiuliam technologijų kompanijom. Nu ir man buvo, jau ant nosis kabėjo 26 gimtadienis, buvo 25 metai ir tas visą laiką aš vis kalbėdavau apie tokį dalyką, kol iš šeima mane pradėjo vis labiau protinti ir spausti ir sakyti, nu, žiūrėk, tu kalbi, bet tau jau metai kapsti, jau tuoj turbūt pradėsi galvoti apie šeimos kūrimą Lietuvoje ir, nu, greičiausiai tu nebeišvažiuosi ir nepabandysi siekti to savo svajonės. Bet jie tave tarsi tai pastumėdavo, ar kaip tik tipo taip bandė užgauti? Aš sakyčiau, kad pradžiai tas buvo visą laiką toksai, ką tu ten darysi, ką tu ten veiks. Nu, tai yra lygiai taip pat, kaip ir, žinai, kai aš jau pasakiau draugam, kad jo, aš susikrausiu lagaminą, išvažiuosiu, nu, tai visiems tai yra šokas. Taip. Tai tu neturi draugų, jokių pažinčių, nieko, va taip, va susikrovi lagaminą, nu, va, į niekur ir išvažiavai. Tai tas visą laiką būdavo toksai, galbūt pradžiai šeimos būdavo, kad, nu,
O tai ką tu ten darysi? O tai kaip tu darysi? O tai lygiai taip pat ir iš draugų būdavo. Tai negalima čia būnant Lietuvoje kažkaip pradėti užmezginėti ryšius ten. Taigi internetas, nu taigi flat pasaulis yra. Taigi gali, va, paėmėj parašiai laišką, paėmėj parašiai LinkedIn žinutę. Nu ir tu patrauki žmonių dėmesį. Ir, nu, tai kodėl būtina reikia važiuoti? Nu, tas va, buvo toksai nesupratimas, paskui ilgainiui matydami, kiek aš apskritai darbo įdedu čia Lietuvoje, kiek man tai yra svarbu, tas saviraiškos galimybė, jie ilgainiui kažkaip pradėjo gal suprasti, kad iš tikrųjų, nu, aš dedu daug darbo Lietuvoje ir nu, jeigu dėsiu tą darbą Silicon Valley, tai ten irgi gali kažkas pasisekti. Ir galų gale turbūt nu, tas buvo asmenis 25 gimtadienis, kad aš gavau ten irgi iš tėčio dovanų dovaną, kad tai yra nu, tarsi biletai į piniginę sumą, kuri ten padengia biletus į Silicon Valley ir dalį išlaidų, kurios gali būti tenai atsirasti. Tai tas ir buvo toksai turbūt asmenis supratimas ir lūžis, kada tėvai sako, nu žiūrėk, nu, nori, imk padaryk, nu, nuo žemės nenukrisi. Taip. O turbūt ne vienas tėvas ar mama nenori ar ne riboti savo vaikų ir galų gale su juo bendrauti, kai jam jau 40 ir jisai tada kažkada išsikalba ir sako, nu va, būčiau tada padaręs, o dabar va, nepasisekė man kažkas, nu ir tada turi ką kaltinti, ar ne. Tai tas buvo toksai pastumėjimas tada jau iš jų pusės, kad nu žiūrėk, paimk, padaryk, apsiraminsi, žinosi rezultatą ir... Bet aš manau, kad tas toksai tikrai niekas netikėjo, į ką tai gali išvirsti, tai buvo daugiau toksai, nu, imk, paimk, padaryk, būsi ramus. Kad po to... Jo, paskui neklausinės ir niekam nesakysi, kad tenai, o būčiau aš išvažiavęs, tai būtų taip, o dabar tai yra ten kitaip. Nu ir susikrovau lagaminus, išėjau iš CTB kompanijos, susikrovau lagaminus, nes kodėl išėjau, nes tiesiog nu, supratau, kad negalėsiu aš ten, sakykime, kompanija tikrai būtų mielai leidusi man dirbti nuotoliniu būdu, bet aš pats supratau, kad nu, tai yra nesąžininga. Ir tai yra, nu, tikrai neturėsiu tiek laiko, kad galėsiu skirti ir dar CTB ir savo ten tos svajonės siekimui. Nu ir atskrendu į Silicon Valley, neturiu aš tenai nei jokių į San Franciską, mano tėtas gyvena Amerikoje, tai atskridau pirmiausia pas jį, aplankiau, praleidom kelias dienas ir tada išvažiavau į San Franciską. Nu ir San Franciską aš neturėjau nei ten jokių draugų, nei pažįstamų. Nu, buvo keli lietuviai, su kuriais mes ten buvom persimetę žinutėm Facebook'e ir nieko daugiau. Tai tiesiog atvažiavau į tokį visiškai niekur. Apsigyvenau tokiam startup house'e, tai yra toksai nu, hostelis. Hostelis ir co-workingo vieta, tai yra pirmas aukštas, ten gali išsinuomot stalo darbui. Antras, trečias aukštas, tai yra tokie, nu, kaip naujoviškas bendrabutis. Tai lova yra, ir viskas, ane? Jo, kokie. Lova, dušai bendri, bendra virtuvė pirmam aukštį irgi yra, nu, ir toksai, nu, sakau, naujoviškas bendrabutis. Jų San Franciske yra begalės, tai nėra kažkoks vienas išskirtinis, tai yra jaunų specialistų viena iš tokių populiariausių gyvenimo vietų. Tai yra pigiau negu kad nuomotis būtą, nors, nu, kaina gal, žinai, ir būna dažnai labai panaši, nes arba vieni gyvena tokiuose naujoviškuose bendrabučiuose, arba tiesiog pasirenka trysą ten nuomojasi kažkokį būtų. Vieną būtą. Bet jo, dabar kaip pagalvoju, tai iš tikrųjų kaina panaši, bet, nu, vėlgi, visokiem atvykusiam ar ne iš svetur, tai yra gauti tą išsinuomoti būtą su kažkuo, tai yra... Praktiškai misija neįmanoma, ypač jeigu tu neturi darbo ir tu sakai, kad aš čia būsiu tik tai 3 mėnesius. Nu, tai yra žmonės, nu kodėl aš turiu įdėsiu vargo, tave suradau, tada mes nuomojamės visi 3, o tada po 3 mėnesių tu sakai, aš išvykstu ir tada mum vėl ieškoti kambarioko, nes jie supranta, kad kol jie ieškos, tai jie tada jau už tą būtą dengia 2, nebe 3. Jo. Tai yra tokia misija neįmanoma, ypatingai tenai vėlgi tas pats. Tų būtiokų suradimas yra toksai procesas vos ne darbo aplikacija, tai yra žmonės nori, kad žmogus gyventų su jais tas, kuris panašių vertybių, kuris ten yra sėkmingas savo karjeroje, kuris ten savo srities kažkoks profesionalas, kuris domisi panašiais dalykais kaip jie, nu, tai yra tas toksai, nu, nori, kad būtų fainas žmogus toks kaip aš, gyventų kartu su manimo, ne ten tiesiog gyvens, bus užsidaręs kambarį ir viskas.
Tai va, tai aš apsigyvenu tam coworkinge. Ten, kaip ir sakiau, kaip ir matėjai, tai mano pranešime, tai yra gauni lovelę. $1,300 per mėnesį kaina yra. Tada, tas man žiauriai nustebina, jo, tai, iš tikrųjų. Tai toksai tavo būna pirmas toksai, žinai, lengvas tau smūgis, kaip tu pagalvoji, nu, jo, Lietuvoj, mano mergina, šuniukas, butas visas, už tokius pinigus galėtum ten turbūt senamestį išsinuomoti gyventi Vilniaus. O čia tu gauni, vat, už tokius pinigus tokią lovelę. Nu, tai toksai pirmas, žinai, toksai. Lūkesčių. Aš vėlgi ten važiuodamas, tai nu, nebuvo mano rožinės svajonės, aš save nuteikiau ir supratau, kad nu, negali tai būti vėlgi, dažnai žurnalistai klausia, tai kaip taip gali būti, kad va, tu atvažiuoji į Ameriką, nu, tu vis tiek čia esi specialistas ir tenai jie tavęs nepriima kaip specialisto. Nu, va, tas, nu, kaip taip gali būti, nu, tas pas visus tas toksai tikėjimas jis yra, kad tu jau arba išlaikai tą pačią kreivį, gal nepakyli, bet išlaikai tą pačią tikrai nekrenti. Nu, bet taip yra, tu atvažiuoji, nu, be, tu nesi čia pabaigęs universiteto, tu nesi čia mokyklos pabaigęs, tu neturi darbinės patirties, tu kalbi su akcentu, tu atvažiuoji iš visiškai kitos rinkos, nu, tai... Konkurencija didžiulė. Jo, konkurencija tenai yra didžiulė, ten talentai tą patį San Francisco iš viso pasaulio nuolatos plūsta, ten tokie svajonių besivaikantis kaip aš, tai jau nieko ten nestebina, šimtais tūkstančių ten tokių atvažiuoja ir tada, nu, tai... Jiem tai yra, vėlgi, supraskim, kad tai yra visur, kai tu kažką darai, tu supras, kad tu kito žmogaus laiką švaistai, ar ne, kad jisai nu, turi investuoti, prisidėti, ar tai yra tave išanalizuoti, jam užtruks tenai x valandų, taip. Nes įsitikinti, nu, tai kaip tu iš tikrųjų gali, žinai, ten yra paprastas požiūris, jeigu mes esam numeris vienas pasaulyje, tai jeigu tu iš tikrųjų esi, tu aš čia gal išsijungsiu, jeigu tu iš tikrųjų esi toksai geras, specialistas kaip ir mes, nu, tai tu kaip ir turėjai seniai čia būti ten, kur mes esam numeris vienas. Taip, tai jeigu faktas. Tu atvyksti iš kažkur kitur, kas nėra numeris vienas, nu, tai kaip tu gali turėti tos sugebėjimus, kaip mes turim. Nu, tai va, aš atvykau į tą jau buvau save nuteikęs, kad aš tenai nu, greičiausiai būsiu nulis ir viską reikės pradėti iš nulio. Kai ten atvykstu, pamatau, kad nu, dar man čia iki to nulio, tai... Dar pasistengti reikia? Jo, kaip iki menulio. Reikia pasistengti gerai, tai yra, vėlgi, nu, žinai, ta tokia avantiūra nebuvo, jinai visiškai tokia neplanuota, tai ašgi, kaip ir pasakau, pasidariau džemperius, ten savo Trouble with Marketing, See Height Your Solution, maikutės reklaminės, džemperius, vizitinės korteles, lipdukus ant kompiuterio, nu, tai yra, vėlgi, visas tas mano marketingo supratimas, kad, nu, viskas turi komunikuoti už mane jau iš anksto, dar prieš paspaudžiant žmogų ranką, jis turi pamatyti pas mane ant džemperio Trouble with Marketing, See Height Your Solution, ir jau jisai supranta, kad aš esu marketingo specialistas ir jau tada kažkoks topikas pagal tai prasideda. Tai vaikšto mes ten į tos, sakau, nu, ryšių tu neturi, kaip tos ryšius susikurti. Nu, tai galvoju, eisiu į renginius. Tu taip. Eini į renginius, tu matai, kad tenai nu, susirenka, žinai, kaip ir pas mus, ten įvairių startuolių renginiai, tai 9% susirenka įvairius wannabe, kurie ten turi savo idėjas 100 milijoninės ir tenai, nu, be idėjos daugiau nelabai kas yra. Arba tiesiog ateina nemokamo alaus ir picos, nes visuose renginiuose tą dalina. Tai studentam susitaupo pinigų ant maisto. Žinau, pasakyti, neblogai, iš tikrųjų. Jo, tai mes irgi, va, sakykime, ant maisto galėdavom su vienu amerikiečiu sutaupyti, nes tiesiog eidavom tuos renginius, nu, tai vakarieniai tu jau pizza minimum turi, tai vėl sutaupė, ne, kažką išlošiai. Bet su tais renginiais, su tais tokiais kontaktų mezgimais, nu, nelabai kas tenai sekasi, dėl to, kad mum, nu, bent jau man reikia kontaktų žmonių, kurie dirba multimilijoninėse kompanijose, ten tose pačiose vadinamose unikornuose, ar ten kompanijose, kurios vertos 500 milijonų bent jau vertinamas, ar ne, nes mano tikslas nebuvo, kad tiesiog bet kur. Vat radai startupą, startupą garažą kažkokį ir sakai, o, man pasisekė, nu tą patį tu Lietuvoj gali padaryti, kodėl tu nori ten, dėl to, kad tu nori pamatyti scale, tu nori pamatyti tas didžiulės rinkas, tu nori dirbti su produktais, kurie paveikia ten milijonų žmonių gyvenimus, o ne dar ten tik tai pradeda paveikinėti kokių 10 žmonių, ar ne. Tai tenai tokių ryšių tu nerasi. Sakau, kaip susirenka 9%, tai yra tie tokie wannabe startuperiai. Nu ir tada galvoju, ką čia man daryti. Nu, tas buvo toksai turbūt antras toksai smūgis, kuris
sakai, nu, blemba, čia kažkaip planavau kitaip, kad bus lengviau, o taip nėra. Maškinėlį neveikia? Jo, jo, nes tu tikėjaisi, kad, nu, kaip sakau, tikėjausi, kad būsiu nulis, nu, bet galvoju, nu, aš pasiruošiau strategijas, kurios, nu, turi veikti, ir, bet tas neveikia. Nu, ir tada sėdžiu, galvoju tam pačiam hostelyje, ką toliau daryti. Nu, laikas senka, jis praėjo pakankamai nemažai laiko, ten buvo gal virš mėnesio praėję. Kągi man reikia daryti? Nu, galvoju, gal reikia tuos prisiminti, nes jis sakydavo, rašinėk LinkedIn'ą, rašinėk e-mailus, nu, ten amerikiečiai atrašys, atsakys, ten taip užmėsiu kontaktą. Nu, ir rašinėjau, rašinėjau, ir ką, nu, nieko. Nu, nėra atsakymas. Tai yra, nu, aš darau tą patį, ką daro ten šimtai tūkstančių visų kitų atvykusių į San Franciską ar apskritai į Ameriką. Ir tie žmonės, kurie rašo, tai jų tą patį daro ir amerikiečiai, ir tą patį daro va tokie savo svajonės besivaikantys žmonės kaip aš, ar ne? Ir nu, su amerikiečiu tu nepakonkuruosi, jis ten turi tą pabaigęs universitetą, turi greičiausiai šiokią tokią darbinę patirtį, bent jau praktikas atlikęs. Nu ir jisai, tu pastatysi vien tiesiog mane ant svarstyklių uždėsti ir jį. Nu tai tiesiog amerikiečiai, tenai tas laikas jisai žiauriai greitai eina. Tai yra 15 minučių mytė, jau žmogus pradeda koją tritėti, jūs telefoną traukia, jūs nenulaiko dėmesio tau. Tai nu kaip tu pagausi tą dėmesį, jisai pastatys tiesiog priima sprendimą labai taip, žinai, praktiškai, vat čia elementas X, visiškai man nežinomas, čia yra žinomas sprendimas. Aš einu su žinomu sprendimu. Tuos šalies pilietis, jo, su išsilavinimu. Viskas patikrinta yra, nes tai yra vėl, kad tu pabaigi universitetą, tai yra ne šiaip, kad tu turi išsilavinimą, tai Amerikoje reiškia, kad tu praėjai tam tikrą filtrą. Kad universitetas jau patikrino, kad tu pabaigi, tai reiškia, kad tu esi, vėlgi, kodėl yra ten skirstoma Yale'o studentai, ar ten Stanford'o studentai, nes tai yra, jis pasižymė tas studentas greičiausiai tam tikrom savybėm, tam tikras vėlgi požiūris į pasaulį, ar ne, ir skirtingi sugebėjimai, skirtingos žinios ir taip toliau ir panašiai, skirtingas galų gale connection'ų visas ratas. Mm-hmm. Tai yra, nu, tave dėlioja tam tikras dėžutės. Tai jisai pabaigęs universitetą, reiškia, praėjo filtrus, viskas yra ok, o čia yra elementas X. Nu, ant elemento X gal tu ir gali išlošti, ir gal gali išlošti dvigubai ir ten trigubai, jeigu ant teisingo pastatysi, bet vėlgi, nu, tai yra, man reikia investuoti laiką, man reikia eiti, aiškintis, kalbėti, žiūrėti, testuoti ir taip toliau ir panašiai, kur čia yra, va, pasirinkau, man yra svarbu greitis. Tai vėlgi, Amerikoje tas toksai, ką pats ir Gary Vaynerčiukas kalba, ar ne, tai yra svarbu greitis, tai yra, nu, nedaryk ten perfect kažkokio mygtuko landing, tai yra svarbu, pasidaryk, belia, kad būtų padarytas ir greitas, tu pradėk daryti pardavimus ir taip toliau. Tai, nu, sakau, šitoj nelygi kova ir aš ją pralošiu ir tada galvoju, nu, tai siuntinėjau aš tos, vis tiek siuntinėjau tas žinutės, nu, gal kažkas atrašys. Ar ten e-mails, nu, nieko. Tas pats, vėlgi, tu tenai aplikuodamas online yra checkboxas, koks tavo work authorization, ar tu turi darbo vizą, ar tu neturi. Turi pažymėti. Jeigu pažymė neturi darbo vizos, keliauji į kitą dėžutę, kur, nu, jeigu jie neras nieko, kas turi ten tą darbo leidimą ir tai darbo vizą, tai iš tenai jo, nu, tenai pasižiūrės, taip gal ir netrauks, bet pradės žiūrėti, bet vėl tai yra įmonė supranta, kad nu, tai bus papildomas jai darbas. Tai yra, reikės samdyti advokatus, reikės pildyti aplikacijas, reikės, nu, daug piniginių išlaidų ir laiko išlaidų, kur tu gali tiesiog radę specialistą, jį darbina, jis dirba ir jokių ten nereiks samdyti advokatų ir ten nieko, žinai, knistis liaudiškai tariant. Tai va, tai ir pradedu aš galvoti, nu tai ką man dabar daryti. Čia kiek maždaug laiko praeina? Čia buvo, sakau, kažkoks gal pusantro mėnesio praėjo, pusė. Maždaug liko jo pusę laiko. Aš galvoju, ką man dabar daryti, ir aš galvojau, žinai, su tais pačiais iššūkiais aš buvau susidūręs ir anksčiau Lietuvoje, nu, kai aš mokiausi politikos mokslus ir sakiau, kad aš dirbsiu marketinge nuo pirmo kurso. Ir man sakė mano klasiokai ar ten kursiokai, nu, tu gal nesvaik, nes kas priims žmogų studijuojantį politikos mokslus, neturinti darbinės patirties, nors aš jos turėjau, tik jinai gal nebuvo tokia, žinai, kad aš darbe dirbau, bet aš kūriau 14 metų internetinius puslapius, bandžiau paleidinėti 17 metų e-shopą, tada ten įvairius vakarėlius organizavau ir taip toliau. Nu, tai tą supratimą, kaip reikia
kurti, daryti ir paskui, kad reikia išprominti ir taip toliau. Panašiai aš turėjau, tik neturėjau, kad pasakyti, va, ten dirbau ten kompanijoje ir ten, tiek ir X tiek ir tiek ir tiek laiko, dariau tą ir tą, kas vėl yra nu, tam tikras filtras reiškia, ar ne? Tai daug kas sakė, nu kaip tu čia, kas tavim patikės ir taip toliau, ir kas apskritai, kaip atkreipsi tą dėmesį, tai man reikėjo ieškoti būdų, kaip tą padaryti kitokiu būdu. Jeigu visi siunčia CV, tai gal man kažką kitaip reikia daryti. Nu ir čia vėl tos pačios mano žinios sugrįžta ir aš sakau, okei, nu tai visi siuntinėja ten CV arba aplikuoja online, kaip man padaryti kažkaip kitaip. Nu ir aš suprantu, kad man reikia per kelias sekundes tiesiog, ten nėra laiko, žmonės tingiai investuoti laiką kažką aiškintis, aš turiu per kelias sekundes perteikti savo žinutę. O mano žinutė kokia yra? Kad aš esu kūrybingas ir kad aš get shit done, amerikietiškas išsireiškimas. Ir viskas. Nu ir kaip tą padaryti? Kaip man padaryti, kad mano CV atsidurtų ant reikiamo žmogaus stalo ir būtent perteikti jam šitas žinutės. Nu ir aš galvoju, kad tą geriausia yra padaryti su maistu. Tai yra tiesiog, tu tada parodai žmogui dėmesį, vėlgi, tu esi užsiėmęs, tai reiškia, kad tu gal neturi laiko pavalgyti ir tu čia gauni pietus, tau pristatomi ir tada tu valgai tos pietus, tai yra toksai sustojimo momentas, ar ne, pauzė. Pauzė. Ir tada tu sakai, o, žiūrėk, čia jis man atideliverino, mane nustebino, padarė, ko aš nesitikėjau, jis čia sako tą ir tą. Ir viskas, fainas bičios, fainas jau galvoja, reikia įkviestis pokalbį. Nu ir aš galvoju, koks tai maistas galėtų būti ir taip toliau ir panašiai. Nu ir galvoju, nu ten su maistu tu gali pakankamai toksai irgi rizikingas ar nesprendimas, kas ką mėgsta, kas ko nemėgsta, galų gale ką čia vežti, ar kinietišką maistą, ar ten burgerį vežti, ar ten, nu man visą laiką yra svarbu detalės, aš apgalvoju kiekvieną detalę, tas pats, nu bus kažkoks pakvietimas, tai vienas jisai padarys teplę, po aš visą laiką apgalvoju, kaip tas pakvietimas atsidarys, kokį jisai suteiks experience, kaip kas, kaip žmogų nustebinti, kaip pateikti kažką visiškai netikėto. Tai va šitą momentą aš galvoju ir nu, su maistu tu ten gali būti atšalęs maistas. Nu vėl, atšalusio tu, žinai, gal jisai tenai pusę dienos praleidęs susirinkimuose, ta dėžė prastovės pusę dienos pas vieną stalo, maistas bus atšalęs, nu vėl, tu nebesuteiki to experience. Tada pradedu galvoti apie desertus. Man pačiam, kadangi aš turiu tą tokį saldų į dantį, tai, o San Franciskas apskritai miestas, jisai garsėjantis nu, ypatinga ten ta kulinarinė virtuvė, ten tu rasi ir desertų, ir ta virtuvė, mes nekalbam apie tokią, kad bukai amerikietiška, kad ten yra tiesiog steikai ir burgeriai ir hodogai ar ten picos, kaip visi įsivaizduoja, bet yra aukšto lygio restoranai, ten yra daug restoranų, kurie turi Michelin žvaigždutes, nu, tai yra, vėlgi, tai yra visai kitokios, jeigu aplankysi, vat, nuvažiuosi kažkokius Amerikos miestus, didmiesčius ir nuvažiuosi San Francisco, tu iškart pamatysi skirtumą toj tokioj restoranų arenoje. Nu ir tenai yra daug tų visokių, pradedu googlintis, kadangi nuleidžiu laiką tenai, tai pradedu galvoti, nu reikia pasižiūrėti, kas čia aplinkui yra, ieškoti visokiausių tų desertinių. Nu ir ten yra tų atitikmenų, kaip pas mus Alija Lietuvoje, ar ne, ten turi įvairius eklerai, kažkokio aukšto lygio desertai. Pradedu tenai visus juos vaikščioti, žiūrinėti ir atrandu tokią vietą Mr. Holmes Bay House. Ir jie tiesiog gamina spurgas, bet tos spurgas nesuskilia kaip standartinės amerikietiškos, o tokios pončikos. Ir tos pončikos vidu yra jos su kremu. Ir jie ten tą kremą keičia kiekvieną dieną, nu, ir jų tas toksai požiūris yra, kad tai yra, nu, viena spurga kainuoja $3.50, tai tu supranti, kad tai yra, koks yra požiūris į spurgą, kad ten kremas ne šiaip koksai šokoladinis ar vanilinis, o ten bus pistacijų kremas, ten bus koksai likerio kremas, ten bus vyšinių mirkytų šokolade kremas ir taip toliau panašiai. Kiekvieną dieną jie turi tik tai dviejų skonių tas spurgas, nu ir ten dar įvairiausių šalia kažkokių bandelių, bet žmonės susirenka kiekvieną rytą, kai jie atsidaro, tai tenai stovi gal pusvalandį laiko eiliai žmonės, kad tiesiog nusipirkti tų spurgų ir ten tų jų dar toks yra desertas kraunat, tai yra ten kaip kruasanas ir spurga toksai miksas. Nu ir aš pamatau, paragauju tos spurgas, jos man labai patinka ir galvoju, wow, čia yra nu, skonis super, suvalgau vieną spurgą, nusipirku antrą tą spurgą, nu ir paskui galvoju, eina savo, čia tokia faina vieta, žmonės stovi eilės, jų fainas brandingas yra, tai gal man vat, viskas kaip ir sutampa su mano paties brand. Ką aš noriu ištransliuoti, tai vat jie gali kuo puikiausiai tą perteikti per tas savo spurgas. Nu ir aš tada suprantu, kad čia yra tas
desertas, tas daiktas, kurį aš noriu pristatinėti, sugalvoju tą tokį šūkį, kad tai yra marketingo žinutė, dauguma CV atsiduria šiukšliadėžėse, mano jūsų pilvuke ir ten išdėstų situaciją, kodėl aš kaip ką darau. Nu ir galvoju, atsirenku kompanijas, atsirenku žmonės, ką man reikės pristatinėti. Nu ir galvoju, reikia pradėti daryti tos pristatymus, tik tai kaip tą daryti. Nu, tai yra šiaip žmogaus, nu, vat ateisiu aš iš gatvės ir sakysiu ten į kokį Facebooką, ateisiu ar Airbnb ir sakysiu, čia vat jūsų VP of marketing atnešiau spurgas. Nu tai sakysiu. Gal ir priims tas spurgas, pasakys ačiū, bet greičiausiai tos spurgas atsidars pas apsauginį pilvę, o ne pasireikiamą žmogą. Nu, ir tada galvoju, okei. Okay. Tai kaip man tada daryti, kad jos iš tikrųjų atsidurtų? Nu ir pastebiu, kad yra mieste labai populiarus maisto pristatymo įvairios paslaugos. Nu, vat, kaip pas mus Food Outas ar ten Lėkštė LT, tai ten yra begalė tokių servisų, tai yra ir Postmates, ir ten Grubhub, ir E24, ir Seamless, ir ten galima dar būtų ilgai ir nuobodžiai vardinti, ir tai jie veikia visiškai kitaip nei pas mus, tai ten tu gali gauti maisto pristatytą per 15-20 minučių, kas yra labai greitai, tas pats Uber Eats, ar ne, tai tie servisai yra populiarūs, vien dėl to, kad amerikiečiai šiaip nemėgsta gamintis namie, tai yra arba tu valgai kažkur out, arba tu užsisakai maistą jau pagamintą iš restorano į namus. Nu ir galvoju, okei, okay, tai man reikia apsimesti tuo kurjeriu ir aš tiesiog pasakysiu, kad va, žmogus užsisakė, apsauga sakys, jo, čia maisto kurjeris, nu tai viskas yra aišku. Nu ir tada galvoju, kaip man jo apsimesti. Nu tai tie kurjeriai, jie tiesiog turi maikutes. Nu ten ant maikutės užrašytas kompanijos pavadinimas, dažnai, dažnu atveju jie net tų maikučių tenai neturi skiriamųjų. Tai galvoju, reikia man pasigaminti maikutę ir aš tiesiog, vat, ją užsidėsiu ir niekas manęs net neklausinės nieko. Tai jūs sakysiu, vat, aš esu kurjeris ir tiek žinių. Nu ir spausdinęs tą maikutę, tai vėl ten kitas iššūkis, kad Amerikui šiaip ten vat, nusinti logotipą, sako, o tai tu turi teisęs tam logotipui spausdinti? Sako, ne, neturiu. Tai sako, tai net spausdinsim, kur tu galvoji. Nu vėl, žinai, sugalvojau visą idėją ir vėl iššūkis. Ir tada galvoju, nu tai Lietuvoje, tai Amerika, čia laisvių šalis, ir tu Lietuvoje gali spausdinti Naiko, ten tas Adido maikutės, ten gatvėj, va čia stovėt prie tavo akademijos pardavinėt, niekas tau nieko nepasakys. O tenai negalėsi spausdinti tiesiog, va, brendo maikutės. Nu ir aš ten apskambinėjau kelias tos printing house'us tuos, visi sako, ne, kol vienas man patarė, sako, tu nueik į susiras kažkokį vietinį, kur ten spausdina tas visokias maikutės, ten got weed ir taip toliau ir panašiai. Ir tau ten jie atspausdins tą maikę. Nu, okei, aš ten susirandu, atsispausdinu tą maikutę, pradedu atlikinėti savo tuos, vežti tas savo spurgas ir savo CV į tam tikras kompanijas ir išvežu pirmas 5 dažutės ir niekas man nieko neatrašo, neatskambina ir galvoju, nu, wow, tai čia visą kokį nuėjau kelią, sugalvojau idėją, viską padariau, visus iššūkius ten praėjau ir dabar, kai jau iš tikrųjų išnešioju tas savo dėžutės, 5 išvežiau, niekas man neatsako, nu, tai tu, žinai, dar toksai kartas smūgis tau į paširdžius, kad tu galvoji, nu, wow, čia iš tikrųjų yra sudėtinga šitoj šaly ir šitą miestą, kada tu darai lipi per save ir vis tiek niekas tavęs nepastebi. Nu ir tada galvoju, gal viską apskritai reikia mes, nežinai, tos spurgų dėžutės jos kainuoja. Man tai yra piniginės išlaidos, o nu, tai yra finansai yra pakankamai svarbu, aš jokių pajamų negeneruoju, tik tai išlaidas. Nu ir galvoju, nu ten viena dėžutė man kainuoja ten apie kokį nuo 15 iki 20 dolerių. Tai jau 5 išnešto 100 dolerių tiesiog, vat, į orą. Nu ir protingas balsas mano galvoja, tas pats, vat, to paties Gary Vaynerchuk'o įvairiausius video žiūriu, kuris jis sako, nu, patience, nu ir aš tada galvoju, gal iš tikrųjų. Reikia kantrybės, reikia eiti iki galo, nu, vat, kaip tu sakai, Rovio, šiam 7 video, vat, buvo sėkmingas. Nu ir aš tą patį galvoju, kad, nu, tai turiu aš tą sąrašą, ten apie 50 įmonių įvairiausių. Nu, tai reikia visom išdalinti. Kai visom išdalinsiu, tada bus ir aiškus rezultatas. Jeigu netkreipiau dėmesio, nu, tai netkreipiau dėmesio. Nu, ir aš toliau dalinu. Dar ten buvo toks atvejis, kad iš vieno ofiso mane išspyrė, nes ten tam žmogui, kuriam pristatinėjau, jis atostogose buvo administratoriai, iškart suprato, kas čia pareikalas. Taip, negalėjau užsakyti pats. Jo, jo.
Ir tada galvoju, nu gal jau čia apskritai reikia ir šitą reikalą, kol nu, pradėt... O bet tu nesusimastėjai apie tai, kad tai iš tikrųjų toks nedidelis, bet kriminalas visgi? Ar tipo fuck it buvo toksai, reikia daryti ir... Aš apie tai galvojau, bet vienas dalykas buvo, kad išnešiojau 5 tas dėžutės spurgų, tai negavau jokio atsakymo, tai galvojau, kad tiesiog galbūt niekas net ir nepastebės. Nu, tai jau padariau, išdeliverinu, aišku, ir kitos buvo mintis, tu galvoji, aha, niekas su manimi nesusisiekinėja, nes jie ten pradėjo tyrimą kažkokį. Susiseks FTB. Jo, jo, bet paskui galvoju, nu, bet protingiausia tai būtų padaryti tiesiog mane pakviesti pokalbį ir tada taip. Policija jau tenai vietoj sulaikytų, nereikia čia jokio tyrimo, nereikia čia nėra čia kažkoks rocket science, žinai, tai... Buvo tų tokių minčių, bet, sakau, aš toliau nešiojau tas spurgų dėžutės, mane pradeda kviesti į pokalbius darbą, bet, nu, aš matau, kad tas, vėlgi, aš einu pas žmonės, kurie ten yra, ar tai C-level executives, ar tai vice presidents, ar ten, nu, tai yra aukštos pareigos žmonių, ne į čaro skyrius, ir aš matau, kad vis tiek į mane tas toks yra požiūrius, nu, jiem visiems čia yra fainai, čia yra geriausia istorija, kokią jie girdėjo apskritai per savo gyvenimą, bet ar iš tikrųjų tu turi sugebėjimus va, reikalingus dirbti mūsų rinką? Nu, gal tu esi kūrybingas bičias, vieną kartą va, paėjo, iššovė, o toliau ar tu iš tikrųjų turi tos sugebėjimus? Ir tai yra didžiulis laustukas jiems, nes, nu, aš nieko čia nebaigęs, darbinės patirties neturiu, kalbu su akcentu, nu, apskritai reikalinga viza man, kur buvo dalis interviu, kur tiesiog buvo pasisuko klausimas, koks, ar tu turi darbo vizą, kai tu sakai ne, tai sako, nu, sorry, viskas. Mes nesuportina, mes, nu, ten yra tas jo išsireiškimas, kad tiesiog we do not support kandidatų savo, kad kandidatuoti dėl darbo vizos, nes žmonės žino, kiek tai yra darbo, kad gauti tą darbo vizą. Nu ir tada, tai va, tai vienu susitikimo Palo Alto, jo, aš nuvažiuoju į Palo Alto, nes su viena kompanija ten kalbėjausi ir jos chief marketing officer sako, žinai, aš pažįstu vieną vyruką, jisai yra rizikos kapitalo investuotojas, dirba vienam fonde, jie investuoja į daug visokiausių startupų, tai gal tau būtų naudinga su juo susitikti, jisai turi daug pažinčių, aš jam tave introducinsiu, tu susitiks ir gal jisai nu, pasižiūrės. Papasakosi savo istoriją, sako, čia ne darbo interviu, ne kažkas, bet tiesiog papasakosi istoriją ir gali jisai per savo kontaktus su kažkuo tave galės suvesti. Nu, aš nuvažiuoju, mes su juo kalbam, jam ten jis mane pavaišina pietum, jam tai yra geriausia istorija, jam viskas patinka, jis sako, aš sako, tikiuosi, kad kai mano vaikai užaugs, tai jie turės tokius pačius balls kaip tu, taip jis ir pasakė. Kohonas. Ir, nu, jam tai yra geriausia istorija ir aš sakau, nu, bet aš turiu susidūrę su iššūkiu ir sakau, mano dabar, aš galvoju, kad man reikėtų savo šitą istoriją išnešti į platesnius vandenius, į žiniasklaidą ir tada va tos kompanijos, kurios netiki manim, aš ateisiu jom ir sakysiu, nu va, netikėjo, tai va, čia yra išspausdinta mano istorija internete, aš atvažiavau iš niekur, be jokių pažinčių, jums buvo klausimas dėl mano darbinių sugebėjimų, tai va, vaikinukas, be jokių pažinčių, dasikas iki žurnalistų, prapičino savo istoriją, jinai buvo parašyta skaitomiausiuose naujienų portaluose, nu, tai gal toliau kalbamės ir taip ir mano sugebėjimų klausimas jau atkrenta. Bet sakau, šiek tiek prisibijau, nes, nu, vėlgi, tai gali turėti ir neigiamą kažkokį efektą. Jisai man sako, o tai, ką tu sako iš viso rūpi? Ką jie pagalvos ten, ir taip, sako, tai tau, tu tuoj už mėnesio išvažiuosi apskritai iš tos Amerikos ir ten niekas tavęs neprisivins, niekas nežinos ir čia sako, nu, nei tu nukentiesi, kažkas sako, apskritai, kodėl tu turi galvot, ką ta kompanija, kurios tu čia kurjeriu prisistatai esantis turėtų galvot, nu, koks sako skirtumas, tu žiūrėk savęs ir viskas. Sako, teisingas tavo požiūris, eik ir taryk, nu, aš grįžtu atgal į savo... į San Franciską, į savo tą startup house'ą ir susidarau sąrašą naujienų portalą, atsirenku ten žurnalistus ir jiems išsiuntinėjau savo istoriją. Dar prieš tai aš esu buvęs ten seminarė tokiam San Franciske, kur kalbėjo TED Crunch'o editorius, kur kalbėjo New Yorker'o editorė
Ir Wired Magazine irgi viena iš editorių, vienos skiltės kažkokios. Tai jie visi kalbėjo apie tai, kad sako, mūsų pašto dėžutė, nu iš tikrųjų Amerikoje, žurnalisto pašto dėžutė yra pagrindinis įrankis. Jeigu jis to netrašo, reiškia, tiesiog yra neįdomi istorija ir jisai... Tu esi nesikreipi dėmesį, skaito. Jo, jisai, jie sako, sėdi, skaito, nu sako, įsivaizduokit, aš sako, per dieną gaunu ten iki 100 laiškų. 100 žmonių kiekvieną dieną bando man pičinti ir sakyti, aš čia kuriu naują produktą, čia bus Uberis katiem, ar tenai dar kažkas ir taip toliau ir panašiai. Nu ir sako, jeigu aš jums netrašau, tai tiesiog aš nematau vertės šito istorijoje ir viskas. Bet sako, patikėkit manim, e-mailus aš perskaitau visus. Na ir aš ten tada pradedu naudoti įrankius, kur ten jie tau leidžia matyti, ar tavo e-mailą perskaitė ar neperskaitė, kad jeigu perskaitė, nesulaukė per parą laiko jokio atsakymo, galėtum follow-upinti, taip toliau ir panašiai, nu toksai, žinai, vis tiek nepasiduot. Na ir aš pradedu pičiant tuos e-mailus ir po 2 dienų, berods, 2 ar 3 portalai parašo, paskui da, iš viso per tas po 2 dienų aš gaunu kažkur mano istoriją tampa parašyta 6 portalus. Amerikoje ten. Vienas The Next Web, paskui Advikas ten apskritai marketingo reklamos profesionalams, mm-hmm. pagrindinis turbūt naujienų portalas. Tada dar kiti reklamos portalai, tada Business Insider, tada Mashable, man atrodo. Nu ir aš turiu tą savo istoriją 6 portaluose tose. Ir ta istorija, jinai pradeda sklisti. Žmonės ją dalinasi socialiniuose tinkluose, visi ten sukelia. Tai yra pirmas parašo The Next Web. Jo tai buvo skaitomiausia, nežinau, kelių ten mėnesių istorija. Wow. Ir jam tada iš karto, žinai, kur tas žurnalistas, jisai dar abejoja dėl tos istorijos, parašė ir jam tada vėl pliusas, kad taip. Tai yra skaitomiausia. Ir tada aš vėlgi kitiem kaip pičinau, tada sakau, žiūrėk, kad buvo ten išspausinta, perskaitė tiek žmonių skaitomiausia. Nu, jie visi supranta skaičius, tada tas prasideda, aha, čia yra gera istorija ir aš noriu ją rašyti. Nes jau yra kažkas, kas papūvino credibility, ar ne, šitos istorijos. Na, jie pradeda rašyti socialinius tinkluose, žmonės beprotiškai dalinasi šitą apskritai istoriją, nes, nu, tai yra visiems, nu, tai yra iš tikrųjų gera istorija. Nu, tai yra visiškai atvažiavo kažkas iš niekur, sugalvojo tokį dalyką, įma daro, nu, ir, ta prasme, aš ten nieko neslipau, aš viską pasakiau taip, kaip yra, kad apsimėdinėjau kūrerių, kad nešu spurgas, kad sudėjau nuotraukas ten tų spurgų ir taip toliau ir panašiai. Ir ta istorija dalinasi socialinius tinkluose, aš vis daugiau naujienų portalų pradeda ją rašyti, kol aš gaunu skambutį iš ABC Good Morning America rytinės laidos producerės ir jinai sako, aš skaičiau tavo istoriją Elite Daily portale, jinai patraukia mano dėmesį. Ir aš norėčiau Good Morning America rytiniai laidoje, kad būtų pristatoma tavo šitą istoriją, nes manau, kad jinai yra labai gera, labai faina, įdomi ir nu, mums yra gerai ją parodyti. Nu ir aš su jie susirašinėjau ir tada jie tenai Good Morning rytinė, ta Good Morning America rytinė laida yra pati žiūrimiausia rytinė laida viso Amerikoje. Kiekvieną rytą ją žiūri apie ten 5 milijonus žmonių, kažkas tokio. Tai, ir jinai yra tokia prestižinė laida skaitus. Jeigu ten, kiekvienas prekinis ženklas, jo tikslas yra patekti į tą laidą. Tai mano istorija pateko, jie ten apie kokias 2,5 minutės, realiai pilnas reportažas yra, jeigu suvesit bet kur į Google tiesiog Lukas Ila ir ABC News ar Good Morning America, tai rasit tą įrašą ten apie 2,5 minutės. Tie laidos vedėjai 4 kalba apie mano istoriją ir tenai jie netgi pasidarė tą irgi spurgų dėžutę tą pačią, nu visą tą imitavo, ten padaro šau iš to. Tada aš gaunu skambutį iš Ellen DeGeneres laidos, tai irgi buvo noras mano istoriją rodyti per tą laidą, tai bet tenai kažkas... Jeigu kažkas nežino, tai čia labai populiariai pokalbių laida. Labai. Dan jie turbūt kokias 5 turime, Jimmy Kimmelis, DeGeneres... Nu, tai va čia Jimmy Fallonas, Andy Jones, nu, tai čia yra tas topų topas. Topas. Čia irgi, ta prasme, patekusi į tą laidą, Ellen DeGeneres, tai yra... Šiek tiek atsiveria duris. Jo, bet kažkas ten, ten irgi, aš praeinu į ilgus interviu procesus, kas ten irgi yra įdomu, nu, tai jiem, jie žiūri, ar tu esi tas toksai video material, tai aš kaip pasakiau tenai, nu, sesiai pirmiausiai pasakiau, kad gavau skambutį iš Ellen DeGeneres laidos, tai jinai ten didžiulė fanė tos Ellen. Tai jos ten indan pradėjo atsipti riek mano ten irgi, aš sakau, tu įsivaizduoji, nes aš kai gavau skambutį iš tos Good Morning America, sesiai sakau, nu dabar mano tikslas yra Ellen.
Ir jinai ten sako, eik tu, nesvaik, tikrai taip nebus. Ir tada po 5 valandų gaunu skambutį iš Ellen ir tada sakau, žinai ką, gavau skambutį iš Ellen ir jie galvoja mane rodin, tada ten viskas. Ir tada tai pačiai laidos prodiuseriai irgi ten sakau, sako, ką tu darei, kai tu gavai skambutį. Nu, sakau, sušokau savo šokį, tai ten Skype'o metu sako, parodyk tą savo pergalės šokį. Nu jie vat, žiūri tu tokių dalykų, ten iš tikrųjų yra tas šou. Ne šiaip, kad pasigės tave, ten va, tu toks judėsi. Papasakosiu, kad tu būtum šou elementas. Nu, tai kažkurioje vietoje kažkodėl jie ten iš jų buvo pasakymas, kad Ellen susirgo ir tenai negali kažkas ten tos laidos filmuoti ir taip toliau ir panašiai. Tai dėl to tas mano laida, nu, apie mane reportažas nebuvo parodytas, jie nesikvietė manęs į Los Andželą. Tada iš ABC 7 News, irgi tai yra nacionalinės žinios Amerikoje, nes vėlgi kiekviena valstija turi savo, tai mano reportažas buvo rodytas per visas nacionalinių mastų, tai per tenai parodo. Nu ir tas žinutė jau jinai pradeda eiti viral, jau ten nesustabdomai, tada aš pradedu gauti užklausas iš visų Naujųjų Zelandijų, ten Malaizijų, Indonezijų. Pala, čia buvo darbo pasiūlymai, ar... Čia tiesiog iš žurnalistų užklausos, kad jie nori rašyti apie mane istoriją. Ten iš tos pačios Italijos, Vokietijos, Norvegijos, Švedijos, nu tai yra vos ne visas pasaulis man ten pradeda rašinėti, žurnalistai nori interviu, nu ir tu vat irgi tada supranti, koks tai yra iš tikrųjų darbas, nes mano tikslas yra nukyla banga, ją nešti kuo toliau. Ir tu tada sėdi ten visas per naktis ir visiems atrašinėji e-mailus, tai yra didžiuliai laiko skirtumai, tu skambini skambučių, Skype'ų darai interviu, nu viską pateikinėji informaciją, kad jie tik tai parašytų kuo plačiau tą pačią istoriją. Pla, ir, o e-mailai tavo galėjo gauti LinkedIn'e pavyzdžiui, ne? Jie, apskritai Amerikoje, tai tas yra, mano buvo Facebook'e e-mailas, mano Twitter'e buvo e-mailas, tai tenai Amerikoje viskas yra, nu, pavyzdžiui, tie patys amerikietiškų tų naujienų laidų produseriai, tai jie su manim kontaktavo tiesiog per Messenger'į Facebook'ą. Susirado mane, gerai, viskas, kad... ir tenai, nu, ta prasme, viskas yra easy, va taip. Labai patogu. Twitter'is, per Twitter'į direct message'ą numeta per Facebook'ą ir viskas, ir tenai tada sako, parašyk savo e-mailą, mano kontaktai tokie, parašyk man e-mailą ir mes tada toliau ten su tavim ar telefonu, ar e-mailu viskas susiderinsim. Tai va, pradeda sklisti viral, ten socialiniai medijai ir snugdogas dalinas, ir Guy Kawasaki's ten buvęs Apple marketingo vadovas, nu ir ta žinutė, jinai sklinda toli. Ir tada toliau mano darbas yra visus užkabinti ir tą patraukti savo dėmesį. Ir tada kitas tavo toksai iššūkis, kad per Good Morning America pasakė, nu tai jeigu jis ten negavo ten iš kiek 5 ar 50 dėžučių jau buvau beveik išdalinęs, aš gavau atsakymų gal kokį 15 iš skirtingų įmonių. Tai sako, nu tai jeigu jis gavo dabar 15, tai po šitos laidos jis gaus 100 ten tų darbo pasiūlymų. Nu ir tas tada tau pradeda ten irgi įmonių. Tikrai nebuvo taip, kad gaučiau 100 tų darbo pasiūlymų, tai yra, vėlgi, ir tas darbo pasiūlymas, žinai, nelygus darbo pasiūlymas, tai yra mano tikslas vis tiek buvo tos top kompanijos, ir kad tu ten gauni iš mažesnės, ar ten iš pradedančio startupo, nu, tai man nebuvo mano tikslas. Kitas dalykas, kad vėlgi, tos didžiosios kompanijos supranta tą dalyką, kad aš turiu tą spotlight, kad aš esu dabar žinomas ir jau dabar, nu, tarsi svertai yra nebe pas juos, o pas mane, nes, nu, tai yra Amerikoje viskas tas yra suprantama, kad manęs samdymas tai atneša ir PR-inę žinutę, kad tai yra visi laukia ar ne atomazgos, kaip čia kas bus. Nu ir ilgainiui, vat, pasirašau aš kontraktą su tais pačiais Postmates, kuriais ir apsimetinėjau, tik šį kartą ne kurjeriui, o būtent dirbti marketingo skyriui, atsakingam už brand strategy. Tai ir tada negaunu darbo vizos. Nes... Pala, sustokim čia, kadangi jau neįsidarbinė, tai prasme, jokios konfidencialios informacijos negali neatskleisti. Gali pasakyti, koks buvo darbo pasiūlymas, kokiam laikotarpiu, ką iš pinigų? Pinigų nenorėčiau atskleisinėti, galėsiu tavo asmeniškai pasakyti, bet tai yra... Bet sakykim, geras pasiūlymas buvo. Nu, tai yra vėlgi, kokį aš pasirinkau, nu, kadangi aš juos ir pasirinkau, tai yra, nu, tas pasiūlymas, kuris mane tenkino. Tai sakykime, ką galima būtų sakyti, kad aš laikiau Amerikoje, kad sąžininga būtų pagal jų ten visus mokesčiai ir taip toliau ir panašiai, kad mano atlyginimas turėtų prasidėti nuo kokių 90-100 tūkstančių Amerikos dolerių. Tai yra metinis jo atlyginimas, nes jie metai skaičiuoja ir viskas tai yra prieš mokesčius. Nu, tai yra atsižvelgiant į tai, kad aš nu, turiu sugebėjimus, bet nesu pabaigęs universiteto, neturiu skolos universitetui, kad neturiu darbinės patirties, bet tai yra... Nu,
Aš turiu sugebėjimus ir visą kitą, bet, sakykime, lyginant su kitais kandidatais, aš neturiu ten tų tokių biurokratinių tiesiog ar ne dalykų. Tai, nu, buvo pradžia nuo to. Buvo kompanijų, kurios man siūlė KEM5. Nu, tiesiog bandydamas apžaisti, kad tavo viza turi salary cap'ą ir tenai mes negalim tą mokėti daugiau. Nu, tai yra, visur tas yra toksai derybos ir nu, kaip tu derės. Amerikoje vėlgi tai yra skaitoma, kad pirmą pasiūlymą, jeigu tu priėmi, tai tu esi loseris. Nu, tai reikia pasidėrėti. Bet gali dėrėtis, ta prasme, ne pirmas pasiūlymas nuo to darbdavio, bet iš visų... Ne, tai taip, nu, tai yra toksai daugiau... Nu, tai yra kaip biznio dealas, ar ne? Tai yra kaip tavo verslo susitarimas. Tai yra, nu, nėra taip, kad va, tau daviau tiek ir viskas. Tu gali pasakyti, ne, tu gali dėrėtis, tu gali ir ne tik dėl pinigų dėrėtis, tu gali sakyti, o aš noriu atostogų dienų ne 10, o ten 15, nes vėlgi, nu, tai yra Amerikoje, man atrodo, 10 ar 15 ten tų darbų atostogų dienų tik tai skiriama. Tai yra IT kompanijos didžiulės, jos žaidžia ant to, kad jos ten duoda mėnesį laiko ar tenai. 20 dienų ar 25, nu yra skirtingi tie skaičiai. Nėra taip, kad Lietuvoje, kaip Lietuvoje, kad defaultų tu gauni mėnesį laiko ten atostogų per metus. Tai va, įvairi šitie dalykai. Tu gali ten prašyti relocationą, kad tavo apmokėtų, kad tu vis tiek susidursi su tam tikrom išlaidom. Tau reikės atsisiųsti savo daiktus čia ir visą kitą ir panašiai. Tu gali dėl šito prašytis, nu tai yra... Kaip, kur, kas tau yra aktualu, dėl to tu gali tenai dėrėtis ir aiškintis ir tas, nu, vat, vyksta toksai susitarimas. Nėra taip, kad jų pirmas pateiktas oferis yra jau toksai tikrai final. Aišku, vėlgi, tai yra iš mano perspektyvos, su kuo aš susidūriau ir kokios žinios mane pasiekė, kad tai yra, kad tenai būtina pasidėrėti ir tas toksai, aš nežinau, kokios yra kitų patirtis ir tai yra vėlgi, ta pati Amerika, jinai gali būti. Skirtingos industrijos, skirtingi miestai, jau bus visai kitos taisyklės. Nu, jie ten 50 valstybių, 50 ja. Skaitik valstybių skirtingų, skirtingi jo, įstatymai, ja, mokesčiai. Kultūra tarp tų pačių irgi gyventojų skirtingų valstybių nu, yra kitokia. Sakau, vėlgi, imant industriją, nu, mes čia imam tą high-tech, ar ne, taip. Kur kokiam ten, sakym, jeigu tu darbinsies padavėjų, ar ten, žinai, kokia kita pozicija, nu, tai tikrai ten su tojim niekas nesidėrės ir ten bus final offers. Valandinis atlyginimas toks ir viskas. Tai va, tai šitas dalykas. Susiduriu su to, kad darbo vizos reikia. Jo. Kas toliau? Susiduriu, nu, kad darbo vizos reikės, aš žinau, tai viza, kokią aš taikiausi, tai yra jinai ten paprastesnė, jinai išduodama greičiau, nes šiaip ta darbo viza, normali H1B, tai yra loterija, pirmas dalykas. Antras dalykas, loterija vyksta tik tai tam tikrų metų metuose. Tai yra man atrodo, balandžio mėnesį vyksta aplikacijos, rezultatai aiškus yra spalio mėnesį. Tai šitas dalykas, tai H1B ta viza man atkrito dėl to, kad nu, tai yra, jeigu mes kalbam apie įvykius, kurie ten įvyko spalio mėnesį, nu, tai tu įsivaizduok laukti iki balandžio, kad tu aplikuotum ir tada spalio mėnesį bus aišku, nu, tai yra po metų, kur yra, nu vėl, tavo tikslas turi būti čia ir dabar, žinai. Įmonė nori jo čia ir dabar ir jeigu neišeina, nu, tai tada neišeina ir viskas. Nes metus laiko laukti, nu, tai yra, nu, kokio lygio tai yra konkurencija, reikia suprasti ir pamatyti, kad tai yra nu, didžiulė konkurencija ir tu tas pats žmogiškų išteklių skyrius, ne, mano vadovai, tai visą laiką sako, kodėl mes turim samdyti žmogų, kuriam reikia vizą tvarkyti, kuriam reikia samdyti advokatus. Jeigu čia yra Amerikoje, tu gali pasiimti bet kokį, atsirink ir viskas, ir jisai iš karto dirba ir nereikia jokių ten, jokio vargo ir nereikia ten švaistyti savo laiko. Tai, nu, va, tas ir parodo tą visą požiūrį. Ir tai yra, nu, tas žmogus, mano tas būsimasis vadovas, kuris, nu, norėjo dirbti su manim, kuris matė mano potencialą, matė mano sugebėjimus, tai jisai dėl manęs ir ėjo ir kovojo ir sako, nu, atveskit man, parodykit bent vieną kandidatą, kuris tiek padarė mūsų kompanijai kaip Lukas ir aš iš karto jį darbinsiu. Vat ir viskas. Nu, tai yra įvairūs tokie kozeriai. Tai ta viza jinai atkrito vėlgi, nes tai yra loterija, jinai kainuoja ten minimum 10 tūkstančių dolerių kainuoja kompanijai, jinai kompanija turi sumokėti. Ir jeigu tavo kandidatas negauna tos vizos, tai jinai nu, tiesiog dingsta. Nu, tie pinigai tavo, nieks tau jų negražina.
Tai va, o loterija gaun, laimė apie 25% kandidatų kažkas to. Ja. Klausyk, bet to pačiam nebuvo apmaudu, kad, sakykime, tenais begalė kiniečių, nu, belenko absoliučiai, meksikiečių, ir jie tipo dirba ir gyvena ten, o tu kaip ir specialistas, kaip ir normalus žmogus, sakykime, viskas su tavim okei, bet tiesiog negali dirbti, negalėtum pasilikti. Nu, aš, žinai, šitą, ar tai buvo, tai aišku, kad apmaudu, kada tu atrodo jau va, pagavai tą laimės paukštį ir jinai tau paskutinę akimirką, op, ir išsprūsta, bet vėl, nu, sakau, mano tas toksai... Ir prieš Ameriką, ir apskritai tas mano požiūris turbūt toksai labiau pasikeitė, kai aš pradėjau sportuoti, nes ten anksčiau gyvenime nei aš ten sportuodavau, nei aš lankiausi sporto salėje, nei tiesiog buvo lūžis, kad aš supratau, kad nu, ten irgi pradėjau, žinai, apkūnėti, pradėjo mano svoris didėti, nu, nu tiesiog, tu daug dirbi, valgai beleką ir finale pradedi pūstis, ar ne, nu ir aš tada supratau, kad aš nenoriu taip atrodyt, kaip atrodau ir reikia, na, dėl to reikia eiti ir sportuoti. Sportas tave ko išmoko? Išmoko kantrybės ir išmoko, kad kiekvienas disciplina, aišku, nu ir išmoko, kad kiekvienas mažas žingsnelis yra svarbus. Tai yra, tu ten netaps, nenumesi 10 kilų vieną dieną nuėjęs į sporto salę, tau reikia ilgo laiko ir tai išmoko tave kantrybės, disciplinos ir kad kiekvienas tas žingsnelis yra svarbus. Ir kad, nu, jeigu tu neatėjai į sporto salę, tai tu pats kaltas ir esi, niekas kitas dėl to nekaltas. Tai čia lygiai taip pat, nu, tai yra apmūdu, bet tu niekada nežinai tos, kaip gyvenimas pasisuks. Tai kai man buvo 17-18 metų, aš bandžiau įsidarbinti vasarom barmenu ar ten padavėjų dirbti. Ir niekas manęs nepriėmė, nei viena kavinė, kur aš sakydavau, nu, tai aš... Kūriau internetinius puslapius, dariau e-parduotuvės, ten kūriau vakarėlius visokius, kur reikia pritraukti žmonių, kur tai yra investicijos, kur taip toliau panašiai. Ir kažkokį padavėją, kur, nu, tai ką, aš nemokėsiu paimti arbatos padelį ir nunes žmogui, nu, ir aš to negavau. Tai tu, nu, niekad nežinai, kur, kokį tau gyvenimas planai yra paruošęs. Tai jisai, gal gyvenimas ir nenorėjo, kad aš... Imčiau, nešiočiau arbatos padukus, nes tada aptingsiu ir sakysiu, va, turiu aš ten tą vasaros darbą ir tiek žinių, bet tai, kad aš to negavau, tai privertė mane galvoti, sukti, ar ne, čia šaratukus ir galvoti, va, tai kaip man tada kitaip kažkaip užsidirbti, kaip man, tada aš pradėjau domėtis to pačiu marketingu, nuo to prasidėjo, ar ne, nu, tai ir visas tas toksai. Tai čia lygiai taip pat, nu, tai yra apmaudu, aišku, bet tai yra, vėl, tu turi suprast, kad aš nesu programuotojas, kur ten yra programuotojų didžiulis trūkumas. Tai yra marketingo specialistų, yra, nu, tikrai apstu pačioje Amerikoje ir tu jo įsurasi, bet taip. Programuotojų yra trūkumas. Nu, tai vėlgi visų yra pirmenybė visiems yra tos programuotojus ar ne įdarbinti ir jiems suteikti sąlygas, nes tai yra numeris vienas resursas, kuris reikalingas. Tai va, su marketingos profesija yra, ar ten reklamos yra šiek tiek kitaip. Tai vėlgi čia, nu, toksai, žinai, tu nežinai, ką tau gyvenimas yra paruošęs, gal nenori gyvenimas, kad aš ten, tais metais būčiau važiavęs į Ameriką ir ten pasilikęs, gal aš tą pačią Ameriką važiuosiu po ten 2 metų ar gal po 5, bet galbūt jau aš tada važiuosiu visai kitaip, gal aš važiuosiu jau kažkieno pakviestas į tą Ameriką, o ne vėl nuo nulio, ar ne, nu, tai tas toksai galų gale vėl tai priėmė kaip kažkokią ar ne ženklą, gal aš kažko dar čia esu nepadaręs, gal man kažką reikia paimti ir padaryti, gal CTB reikia ne tik tai, kad Lietuvoje veiktų, veiktų ir kitose užsienio rinkose, gal tą patį CTB mes galim padaryti, nu, dar didesnį visoje Lietuvoje, nu, tai yra, tu niekad nežinai, nu, va, tas toksai reikia, žinai, mokėti, tas toksai tu, aš sakau, kad gyvenimą tu turi būti kaip vanduo, ar ne, vanduo jis, nu, tiesiog teka, yra užtvanka, tu suradai kažkokį tarpelį, pro jį prateki, ten, žinai, akmuo, tu aplink akmenį praplauki, nu, tu toliau eini savo tikslu ir tas toksai, vat, man patiko mintis iš Rokio, kad tai yra, ne, it's not about how hard you hit, it's about how hard you can get hit and keep moving forward. Tai yra, tu esi stiprus ne tiek, kiek tu stipriai gali smūgiuoti ar duoti kažkam, ar ne, o kiek tu gali priimti. Kaip tu gali priimti ir atsistot po to smūgą. Tai yra, nu, kiekvienas gudras ar ne, paimti smūgiuoti stipriai. O priimti smūgį, nukristi ir tada vėl atsistot, nu, ne kiekvienas sugeba. Tai va, čia ir yra tavo stiprybė, kad tau gavai su... Pradžioje atvažiavai, gavai su pagaliu per galvą, tą praėjai, vėl gavai, vėl praėjai, vėl gavai, vėl praėjai.
Nu, ir atrodo, jau tau pasisekė. Ir vėl gavai, nu, bet tai tu, žinai, nesidėsi dabar ir nesakysi, o koks gyvenimas yra neteisingas. Tu toliau eini į priekį, o toliau gyvenimas susidėlios. Ir čia yra, mano dar kitas motų yra, kad gyvenimą tiesiog imi ir darai. Nu, ta prasme, kiek žmonių sėdi ir galvojat. Bet po tos mano istorijos, ten buvo begalės komentarų kitų žmonių, taip pačio Amerikoje. Pavogė mano idėją, aš irgi taip pat buvau sugalvojęs, vis dabar paėmė ir padarė. Nu, tai nevykai. Taip, nes tu sėdėjai ir galvojai, aš paėmė ir padariau. Ir aš negalvojau, kas bus, o jeigu bus. Tiesiog paėmė ir padariau ir sakiau, pažiūrėsiu rezultatą. Ir viskas. Tai tas ir skiria daugelį žmonių, klausia pas mane irgi. O tai kas skiria tie, kas ten pasiekė kažko ar kas nepasiekė? Nu, tiesiog tie darė. Ir aš pats anksčiau galvojau, nu kas čia per nesąmonę darė, tipo. Tai va darė beleką ir taip pasisekė. Nu, tai aš geriau nedarysiu beleko, o kaupsiuosi vienam geram darymai. Bet tas nu, darymas, ėjimas į priekį, tave vis tu kažkur išmoksti kažkokią pamoką, kažkokį dalyką, kuris tau ilgainiui vėliau praverčia. Tai va čia irgi tas pats savęs pardavimas. Nu, tai buvo, aš visą laiką būdavau prieš pardavimus. Man ten pardavimų profesija būdavo pati nemėliausia. Nes tenai tarsi turi įsilyzinti, parduoti tam žmogui, bet nu va čia aš išmokau, kaip save parduot, kaip save pristatyti, kas Amerikoje yra svarbu. Lietuvoje pas mus nu, tas toksai nėra to tokio dalyko, kad man atrodo, kad tu turi save parduot. Nu, bent jau tas nėra taip akcentuojama ir kreipiama daug dėmesio tenai. Tu turi mokėti savo parduot, tu turi mokėti būti fainų pašnekovų, tu turi palaikyti gerą emociją, tu turi mokėti šipsuotis, tu turi mokėti kokią repliką fainą pasakyti ir taip toliau ir panašiai. Nu vėl, visai kitas pasaulis. Su tais pačiais pausmiais. 8 interviu praėjau. Tai yra nuo pačios pradžios, nuo pačių pirmų pakalbėjimų. Tai yra užduočių įgyvendinimas, atlikimas, susitikimai su visais vice presidents ir taip toliau ir panašiai. Nu, tai yra vėlgi ten toj pačioj Amerikoj, tai yra skaitoma, jei tu gavai darbą per kelis mėnesius, tai yra nu, bent jau San Franciske, tai yra skaitoma pakankamai greitai. Jo, nes tai yra nu, ištrunka procesas. Aišku, aš vėl nežinau, ar tai yra tiem, kas yra atvykę iš kitur, ar tai yra vietiniam, nu, bet tas yra, kad irgi užtrunka laiko, kad yra tos atrankos. Ten viena kompanija klausia, o tai kiek laiko jūsų skelbimas kabo, jau ten sako, 3 mėnesius. Tai vėlgi, nes nu, kompanijos kaip pradeda tenai ieškoti? Pradžioj tu pradeda ieškoti žmonių, sakydamas savo darbuotojams, kad mes ieškosim tokių pozicijų. Ar jūs pažįstat kažkokių specialistų atitinkančių? Jeigu tu pažįstat, tu jį siūlai, jeigu jį priema į darbą, tu gauni bonusą ten. Oh, nice. $500 arba $1000, tiesiog vat, referral tas bonusas. Tai pirmiausia, tai pradeda, jeigu taip neranda, tada meta skelbimą nu, ir tada vėl. Nes tai irgi investicija, surast gerą darbuotoją tai ir kompanijos didžiulės nes dirba. Ir jeigu tai yra pas tave, jau yra dirba žmogus, kuris praėjo filtrus, kuris gerai dirba, nu, tai jo pasiūlytas kandidatas yra daug šansų, kad bus tokių pat vertybių kaip jis ir bus toks pats geras. Klausyklauk, labai gerai pasakė, kad tiesiog daryk ir viskas, nes galima ir taip ir daro, ir pas mus dabar Lietuvoje tas žiūrint bangos. Mhm. Pasiklausyti kiekvieną seminarą, pasiklausyti, nueiti, susitikti, dar kartą paklausyti, dar kartą išgirsti, kad reikia daryti, nepatikėti, kitą surasti. Tas irgi sako, reikia daryti nesąmonę, surasiu kitą, kuris čia man duos tą sabuklingą piliulę, žinok. Žinai, bet faktas. Ir gerai pasakai, kad darant, nu, aš, pavyzdžiui, kelis kartus buvau sugalvojęs vieną produktą, darant, susigalvojau, taigi galima va taip padaryti, kaip nerealiai bus. O užbaigiant iš vis pasikeičia viskas. Ir tu turi tokį, o, dabar žiauriai gerai. Nu, bet čia va tas, man atrodo, ypatingai, žinai, tu su sportu esi susijęs, ar ne? Tai, nu, sportą tu ten tau gali pasakot, kaip gerą pilvo presą turėti, ar kaip ten raumenis užsiauginti, ar kaip būti sveikam ir taip toliau. Bet jei tu to nedarysi, tai tu to ir negausi. O kažkodėl žmonės tikisi, kad kitose gyvenimo srityse tai užtenka nueit, paklausyt taip. Ir viskas pasikeis. Nu, taip nebus. Taip nebus. Klausyk, turbūt geriau mes ir neužbaigsim, nes tuos papatą pabėgavot jauniems ir ne tik jauniems, 30-mečiai, jeigu galvoja, kad blemba, čionais jau per vėlo arba dar kažką nedarysiu. Fak, reikia daryti ir viskas. Taip. Ačiū tau, kad atėjai. Aš labai tikiuosi, kad susitiksim, jeigu kada nors mieste šiaip, nesakykime, galbūt jau sekančiais mes galbūt anksčiau, kad tu pasakysi, kad dabar jo persikėlėme į kitą miestą, dabar mes į Baltijos šalyse, mes dabar galbūt į Vokiečius nuvažiavom, į Lenkiją nuvažiavom, čia kas liečia verslą. O tau linkiu tai būti sveikam ir būti laimingam. Visi kiti, žinai, ir taip turėsi ir jau turi. Ačiū tau labai, Vilkai. Ačiū tau, Zizai.
Draugai, padarykit man mažą paslaugą. Komentaruose parašykit, ką būtent jūs paėmėt iš šio podcasto. Kokią mažą dalį jūs panaudosite savo ateityje. Pasidalinkite su savo bendraminčiais komentaruose. Ačiū jums ir jeigu dar nesat užsiprenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykit. Kiekvieną savaitę čia išeina nauji, naudingi ir įdomus video. Iki sekančio.